Sveiki, džiaugiuosi sveikindamasi su jumis Lietuvos kinologų draugijos mokymo centro pokalbių svajonių šuo pažink veislės metu. Tai pokalbiai, kuriuose išgirsite pasakojimų iš patyrusių veisėjų, teisėjų, veislės entuziastų, veterinarų apie jų ilgus metus mylimas ir puoselėjimas veislės. Lietuvos kinologų draugija tikisi, jog šie pokalbiai padės ne tik geriau pažinti mūsų augintinius, bet ir išsirinkti savo svajonių veislę šuns dar neturintiems. Taip pat kviečiame apsilankyti draugijos svetainėse www.kinologija.lt bei mes-šunis.lt. Čia rasite ne tik straipsnius apie įvairias šunų veislės, tačiau ir daugybę kinologijos entuziastams naudingos informacijos. Na, o šiandien išgirsime apie didingosios dubermanus. Žiniomis bei patirtimi apie šią veislę šiandien pasidalins dubermanų specialistė ir entuziastė, veislyno mudų įkūrėja, tarptautinės kategorijos šunų parodų teisėja, Lietuvos dubermanų mėgėjų klubo prezidentė Laura Triponytė Jasgevičienė. Sveiki! Sveiki! Mes labai džiaugiamės iš ties, kad turime šiandien tokį garbingą svečią, tikrai daug metų ir darbo suteikusi šiai veislei. Na, Laura, tai gal pradėkime nuo to, kaipgi prasidėjo jūsų tas kelias dobermanų pasaulyje? Na, turbūt pradėčiau nuo to, kad laida jūsų vadinasi Svajonių šuo, tai iš tikrųjų dobermanas man tapo svajonių šuniu prieš labai daug metų. Man te buvo turbūt 11 tuo metu ir po šitiek laiko, iš tikrųjų ir šią dieną galiu pasakyti, kad man tai yra svajonių šuo ir dabar. Tai, na, mano kelias prasidėjo nuo tokios įdomios aplinkybės, iš tikrųjų aš pirmą ką gavau, tai gavau atvirutę su dobermanais dviem gulinčiais lygiai grečiai, juodai šunimis, tai buvo va, matosi ekrane, iš tikrųjų, jau ne ta atvirutė, bet ji buvo panašiai šita, čia jau yra mano šunis senieji. Na va, ir mane tiesiog pakerėjo visiškai dobermano vaizdas. Ir, na, pradėjau svajoti apie tokį šunį. Vėliau teko pamatyti ir gyvų eksponatų, tuo metu Lietuvoje nebuvo jų daug, bet pabendravus su šuniu mane visiškai užvaldė šitą svajonę, turėjo tokį gražų, stiprų, galinti dirbti šunį, kuris yra, na, energingas, azartiškas, na, toksai, tokiom skvarbiom, tamsiom akim, sveika žiūrintis šeimininką. Tai va, tai tokia mano buvo svajonė ir iš tikrųjų 89-aisiais aš laukiau iš patikusios kalės šuniuko, gimė tik tais patinėliai ir aš, na, tuo metu jau buvau iš tikrųjų perskaičius labai daug knygų, kas buvo pasiekiama apskritai tuo laiku. Ir nusprendžiau, kad patinėlis gali būti man kaip paaugliai per sunku. Ir, na, tuomet laukiau kalytės ir pasiėmiau kalytę savo pirmąją, bet po pusantrų metų įsigijau ir patiną. Taip, kad jau galėjau tą savo atvirutę susikonstruoti iš savo šunų. Tai tokia va mano buvo pradžia. Iš tikrųjų, pradėjau užsiminėti dresūros aikšteliai su savo šunimis, mane iš tikrųjų labai traukė tai, ir iš dresūros aikštelės mane tiesiog pasiūlė kaip aktyvę dobermanų mylėtoją į klubą, į kinologų, tuo metu nebuvo kinologų draugijos, tai yra Vilniaus klube, ir 91 metais aš tapau, na, dobermanų sekcijos vadovę. Na ir prasidėjo mano toks kartu ir kaip dobermanų savininkės ir kaip, na, klubo žmogaus kelias kinologijai. Tai va, buvo įdomus laikai, LKD kūrimosi procesai, pirmosios parodos, atsidarius sienom, išvažiavom į užsienį, tai buvo tiesiog prilygo stebuklui. Na va, ir toliau 95 metais buvo įkurtas Lietuvos dobermanų mėgėjų klubas, na ir va, jau kitais metais ir klubas minės mūsų 30-metį. Tai va, tai tas gyvenimas iš tikrųjų toksai visas sąmoningas ir yra tarp dobermanų ir su dobermanais ir su jų savininkais. Tai va, tai tokia buvo mano pradžia ir toks kelias. Na, išgirdome jūsų istoriją, iš ties įdomią, o kokiagi yra šios veislės atsiradimo istorija? Na, kuo dobermanas yra ypatingas? Tikriausiai, jeigu
vieną savybę kažkokią reikėtų išryškinti, tai Dobermanas yra ta šuo, kuris sugeba su šeimininku sukurti absoliučiai ypatingą ryšį. Turbūt išoriškai to suprasti nelabai įmanoma, bet tie žmonės, kurie turi ar turėjo, jie žino, apie ką aš kalbu. Tai yra išskirtinio gebėjimo šuo, išskirtinio intelekto, kuris be galo supranta žmogų, labai jaučia jo emocijas ir sukuria grįžtamą į ryšį. Tai yra, yra visiškai unikali savybė. Iš tikrųjų, kartais net sunku patikėti, kad tai yra šuo, nes tas ryšys jis būna daugiau negu ryšys su šuniu. Aš galėčiau pasiremti tiesiog Dobermanų savininkų tokiais įspūdžiais, kadangi tenka su jais daug bendrauti. Ir tie žmonės, kurie turėjo Dobermaną, bet paėmė vėliau kažkokią kitą veislę, tiesiog kitą šunę. Ir kai juos sutinki ir klausi, kaip sekasi su naujoju šuniu, tai dažniausiai atsakymai būna tokie, ir jie žmonės kaip susitarę kalba, kad nauja šuo yra labai fainas, kad jisai labai gerietis, jisai ten mažai problemų namuose su juo, viskas yra puiku, bet tada dažniausiai būna ašaros akise ir sako, kad tokio ryšio su šuniu nėra, su kitu šuniu, ir tada, aišku, sako, kad Dobermaną suprasdavo iš pusės žodžio, iš žvilgsnio, iš visko, ir tas žodžiu, atbulinis ryšys buvo visiškai kitoks. Tai va šitą galiu patvirtinti ir iš savo patirties, ir žmonių patirties, kad tai yra kažkas ypatingo. Turbūt nenostabu, nes tai yra, aišku, pirmoji veislė, kuri išvesta yra žmogaus apsaugai, tai yra asmens apsaugai, tai yra darbui partnerystėj su žmogum, užtat turbūt ir jo kraujyje teka, tas toksai žmogaus labai geras nuskaitimas ir atliepimas. Žinoma, Dobermanas nėra paprastas šuo. Tai yra turbūt, kad, manau, net ir žmogus, kuris yra labiau apdovanotas, jo asmenybė yra sudėtingesnė. Taip pat ir Dobermano, jisai yra labai apdovanotas iš gamtos, labai daug savybių. Ir tuo pačiu jis yra, jo asmenybė nėra tokia paprasta, jinai yra daugialypė. Ir mes, kaip kartais mėgstam sakyti, tai yra tiesiog deimantas, bet jį tu turi išsilukštenti, nusišlifuoti. Ir tada jau yra gyvenime iš tikrųjų, tai yra gyvenimo dovana turėti tokį šunį ir tokį draugą. Tai va, tai turbūt pagrindinis dalykas, dėl ko jis yra tikrai ypatingas. Tokių šunų yra mažai. Na ir minėjote, kad šie šunys buvo išvysti apsaugai. Pirmieji, kurie buvo. Taip, Dobermano istorija iš tikrųjų yra tokia gražiai įdomi ir iš tikrųjų tokia garbinga, galėčiau gal tai pasakyti. Dobermano gimimo vieta yra Vokietija, tai yra 19 amžius, apie 19 amžiaus vidurį, tai yra Tiuringijos žemės Apoldos miestas. Ten gyveno žmogus, kurio vardas ir pavardė Friedrichas Luisas Dobermanas. Labai gražiai pavardė, ar ne? Jisai buvo, kaip teigiama įvairiuose šaltiniuose, buvo naktinis policininkas, taip pat mokesčių išieškotojas, mokesčių rinkėjas. Na ir taip pat šungaudys turėjęs teisę gaudyti valkataujančius šunis. Jis pats buvo gimęs 1834-aisiais. Na ir jis tokį tikslą išsikėlė išveisti, sukurti tokį šunį, kuris būtų ypatingos drąsos, ypatingai tvirtos nervų sistemos, turėtų apsaugos gerus įgūdžius, būtų narsus ir šiaip ganėtinai grėsmingas, bet gerą turėtų kontaktą su šeimininku ir būtų gerai valdomas. Tai toks buvo jo tikslas, išvaizda šunų nelabai rūpėjo. Dėl to jis iš tikrųjų užrašų kažkokių nevedė, nėra jokių išlikę, sakykime, kokio tai veisimo programos ar kažkokių tai tiesiog įrašų, ką jis darė, ką jis kryžmino. Yra tik tai liudininkų tam tikri pasakojimai, yra sūnaus liudijimai. Ir iš tikrųjų manoma, kad jisai šunis atsirinkinėjo tik pagal charakterį, kad pagrindinį vaidmenį Dobermano istoriją iš tikrųjų kilmėjai vaidino tuometiniai mėsininkų šunis, kurie vėliau, iš tikrųjų tapo, kaip pasakyti, netavo, bet buvo ir rotveilerių pirmtakai.
Taip pat tuometiniai Turingijoje buvę aviganiai buvo naudojami, medžiokliniai šunys, Dobermanas turi ypatingą uoslę. Ir dar taip pat galvojama, kad buvo neveislinių šunų naudojama ir mišrūnų ir viskas, kas tiko jam pagal charakterį. Taip pat galvojama, kad yra boserono kraujo, kas tuo metu tikėtina galėjo būti, kadangi Apoldui buvo didelės šunų mugės, didelė apsikeitimai šunimis. Na ir nuo Napoleono laikų Vokietijoje, Pietų Vokietijoje boseronų buvo. Ir galėjo tikėtina būti jie taip pat, na, jie ar jų pirmtakai netgi naudojami veislės sukūrimą. Na va, ir Dobermanui iš tikrųjų šį užduotis pavyko su kaupu. Tie šunys greitai, na, pelnė didžiulę pagarbą, kad tai yra, na, Dobermano šuo, kad tai yra rimta. Tai yra rimtas šuo, patikimas labai, labai drąsus, kuris nebijo nei tamsos, nei lazdos, nei žodžiu, kitų kažkokių tai dirgiklių, gali lydėti žmogų ir na, jam padėti jo veikloje. Taigi, gaila Dobermanas pats savo šlovės akimirkos nesulaukė, jis mirė iki Dobermano pripažįstant veislę ir po jo perėmė veiklą, tokia pavardė irgi yra žymi Dobermanų, sakykime, istorijoje, tai yra Otto Gioleris, kuris toliau ir finansavo veisimą ir, na, rūpinosi toliau ir šiek tiek jo, kaip tik mes matom paveiksliuką, na, šunų, sakykime, ir eksterjerų ir tolimesnė jų ateitimi. Ką dar įdomu pažymėti, kad pirmasis Dobermanų klubas buvo įkurtas 1899-aisiais, tai buvo Apoldas Dobermanų pinčerių klubas ir 900-aisiais veislė buvo registruota Vokietijos šunų veislės knygoje kaip Dobermanas pinčeris su prierašu policijos šuo. Dažnai būna klausimas žmonių, kuo skiriasi Dobermanas nuo Dobermano pinčerio, kadangi, na, kai kur matosi turbūt užrašuose Dobermano pinčeris ir kai kur Dobermanas, ir kartai žmonės savo, kad Dobermano pinčeris tai yra tas, kuris smulkesnis. Tai iš tikrųjų tai yra pirmasis veislės pavadinimas, o istorija buvo tokia, kad registruojant veislę, tuo metu Vokietijoje buvo tik 4 kategorijos šunų. Tai yra aviganiai, mėsininkų šunys, pinčeriai ir medžiokliniai šunys. Ir Dobermaną reikėjo priskirti kažkurią iš tų kategorijų, jis iš tikrųjų netiko nei viena iš tų kategorijų. Ir buvo nuspręsta, kad, na, galbūt dėl spalvos panašumo ar panašiai priskirti prie pinčerių grupės. Ir jisai buvo kaip Dobermanas pinčeris įrašytas ir taip vadinosi ir pirmasis klubas. Vėliau, kadangi su pinčeriais nelabai kokį ryšį iš tikrųjų šuo turėjo, šitas antras žodis nuo veislės buvo nubrauktas. O šunys, kurie išvyko į Ameriką, kadangi mainai iki, na, prieš antrąjį pasaulinį karą su Vokietija šunų mainai baigėsi, jis ir liko su tuo pavadinimu kaip Dobermano pinčeris. Ir kadangi Amerika yra šiek tiek kitas tipas, tai jie galbūt ir atrodo žmonėm, kad Dobermano pinčeris yra smulkesnis, o Dobermanas yra stambesnis, bet iš tikrųjų tai yra tos pačios veislės senas pavadinimas. Na va. Kas vyko toliau? Toliau vyko iš tikrųjų gražus dalykai, tai yra Dobermanas nepaprastai išpopuliarėjo ir dėl savo savybių, tokių kaip drąsos, bebaimiškumo, tvirtų nervų, ištvermės ir labai aukšto intelekto, jie greitai paplito po pasaulį ir tapo nepakeičiamais tarnybiniais šunimis. Tai įvairiose šalyse jie tiesiog dirbo, na, tarnybinius darbus, tai buvo vienas iš pagrindinių policijos šunų ir netgi pagrindinis šuo. Labai universalus, labai daug įvairiausių užduočių galėjo vykdyti, labai daug rekordų įvairiausių priklausė, pėdsekystės, sulaikymo, greičio ir įvairiausiose tarnybose, įvairiausių užduočių lyderiais buvo ir tokia, na, iš tikrųjų, užsitarnavo tokią didelę, nu, sakykime, šlovę. Kalbant apie darbinius pasiekimus tuo metu,
Iš tikrųjų, nepaminėjau, kad šunys nuo pat išvedimo jie buvo kupiruojami, bet kupiruojami buvo dėl to, dėl paties šuns gerovės, kadangi jų darbas buvo iš tikrųjų labai sudėtingas, labai, labai su dideliu fiziniu kontaktu. Jie dirbo karinėse tarnybose, vėliau turbūt ar papasakosiu šiek tiek, ieškojo sprogmenų, lindo į urvus ir taip toliau. Ir sakykime, dėl galimų sužeidimų jie buvo kupiruojami, ausis ir uodegos ir tuo laikotarpiu tai buvo, sakykime, būtina. Tai kalbant apie istoriją, iš tikrųjų tikriausiai būtų įdomu papasakoti apie vieną ypatingą dobermanų būrį, kadangi dobermanai daug tarnavo karuose, karinėse struktūrose, apie būrį, kuris buvo Amerikoje antro pasaulinio karo metu ir tarnavo su jūrų pėstininkais. Tai yra dobermanų būrys Semper Fidelis, vadinasi, visada ištikimas. Tai yra legendinis dobermanų būrys. Na, jis buvo ruoštas K9 mokykloje, kuri ruošė tuo metu Amerikos karo šunis. Ir jūrų pėstininkam iš tikrųjų dobermanai buvo atiduoti su tokiu, na, prierašu, kad tai yra šunis, kurie truputį per daug savarankiški dirbti tarnybose. Tai iš tikrųjų man šita mintis visiškai jinai yra suprantama. Ir iš tikrųjų netgi kartais kelia šypsena, kad šitas dalykas iš tikrųjų yra. Ir juos atidavė, visą paruoštą būrį atidavė jūrų pėstininkams. Bet jūrų pėstininkai iš tikrųjų surado nepaprastai gerą kontaktą, ryšį su dobermanais. Ir jie tenais darė stebuklus. Iš tikrųjų jie vykdė įvairiausias užduotis. Tai buvo ryšininkais, nešiojo, pernešinėjo žinutes iš vienos vietos į kitą, na, aptikdavo minas, yra rašoma iš tikrųjų, kad tuo metu minos buvo ne tik metalinės, bet ir naudojo ypač Japonai, toj saloj, kur šitie dobermanai dirbo, tai Guamo saloj, ramiajame vandenyne, naudojo ir keramikinės ir kitokias minas, ir dobermanai jas surasdavo netgi po 6 mėnesių nuo jų, žodžiu, užkasimo. Turėjo nepaprastai gerą uoslę. Taip pat, aišku, apsaugoj dirbo ir skautavime, tai yra, ėjo pirmi tikrindami teritorijas. Rašoma, kad iš tikrųjų labai individualiai dirbo su kiekvienu savo vedliu, kareiviu dobermanas. Jie, sakykime, negalėjo skleisti jokio garso, kai sutinka, sakykime, priešininką. Priešą jie turėjo perspėti šeimininką absoliučiai tylomis ir kad šunys iš tikrųjų tai darydavo skirtingais būdais. Vieni šunys tiesiog švelniai sugriebdavo rankovę šeimininko dantukais, parodydavo, kiti nuleisdavo tiesiog ausis, taip duodami suprasti, kad yra priešas teritorijoje. Na ir įvairiausias kitokias užduotis nebijojo, nei smūgių, nei ugnies, nei darbo naktim ir taip toliau. Na tai laikoma, kad kiekvienas šuo išgelbėjo nemažiau kaip 10 kareivių gyvybės, tai yra tokių legendinių šunų, kaip sakykime šuo vardu Kurtas, kuris išgelbėjo apie 250 amerikiečių kareivių. Na ir čia yra Guamo saloj, paminklas pastatytas legendiniam dobermanų būriui ir išvardinti, aišku, daug šunų žuvo karuose, išvardinti vardai šunų. Na ir tai yra atminimui amerikiečių karinės pajėgos, atminimui yra pastačiusios tokį gražų paminklą. Tai va, tai tokia jų yra graži istorija. Iš tikrųjų, jie buvo tuo metu ganėtinai, sakykime, na, griežto charakterio, bet kaip prašoma yra, kad priešininkai labiau bijojo dobermano negu šaunamojo ginklo, bet iš kitos pusės tie patys šunys dalinosi su savo kareiviais ir maistu, ir gulėjimo miego vieta absoliučiai ramiai ir visiškai draugiškai. Tai va, tas dobermano iš tikrųjų ir yra ta savybė, kad jis yra, na, žmogui absoliučiai draugiškas, bet savyje, aišku, turi ir po šiai dienai tam tikrus, na, instinktus, iš tikrųjų gerus apsaugos instinktus. Tai va, tai tokia buvo jų, sakykime, karinė istorija. Na, o toliau, iš tikrųjų, po karo dobermanai
vis mažiau dirbo tarnybose, iš tikrųjų tas savybės darbinės išlaikė, bet kuo toliau, to mažiau dirbo tarnybose. Ir, na, ilgainiui daugiausiai, aišku, tapo šeimos šuniu, apsaugos šuniu ir na, šuniu kompanionu ir taip pat ir, na, darbiniu sportiniu šuniu. Tai va, tokia jo buvo pradžia ir toks yra dabar, žinoma, keitėsi ir visuomenė keitėsi ir istorinės sąlygos, tai yra visiškai, na, suprantama. Na, o ir dabar dar turime tarnyboje dirbančių šunų, ar tai yra dažna šuo, kuris, pavyzdžiui, dirbtų policijoje, pasienyje ar kur kitur? Dirbančių šunų tarnybose yra, bet yra iš tikrųjų nedaug. Ir tas klausimas man irgi būdavo visą laiką įdomus, bet esu radus keletą labai gerų šį paaiškinimų apie Dobermaną ir darbą. Iš tikrųjų, tai yra šuo inteligentas ir jisai nėra vergas, jo neįmanoma pasiekti rezultatų su, sakykime, taikant psichologinį, na, spaudimą, psichologinį, sakykime, kažkokį tai, na, tokią stipresnį įtaką arba ir fizinę, sakykime, spaudimą fizinę. Jis nėra paprastas, jo asmenybė nėra tokia paprasta ir aš manau, kad tikriausiai, kad paprastesnius šunis yra lengviau paruošti, tai turbūt trunka mažiau laiko ir, na, jam galbūt nereikia tokių sąlygų gerų, kaip reikia šitam šuniui. Na, toliau aš matau vaizdą, tai yra 85 metai, tai yra jau Dobermano vaizdas, kaip jisai atrodo praktiškai iki šių dienų, išskyrus, kad tai yra dar kupiruotas šuo. Nuo panašiai tokio laiko, apie 85-osius, iš tikrųjų prasidėjo Dobermanų, na, aukso amžius vadinamas. Iš tikrųjų, tai veislė labai vakaruose, na, pasidarė populiari, labai daug gerų veislynų, labai labai stiprių tikrai su, kaip sakant, dideliu supratimu veislės, iš tikrųjų pasidarė labai skaitlingos parodos, labai labai geros, labai daug, na, entuziastų, daug literatūros įvairios, analizės ir taip toliau. Tai yra, buvo, na, tiesiog toks Dobermanų aukso amžius. Na, jis tęsiasi turbūt panašiai ten nuo 85-ųjų iki kokia turbūt, na, 20 metų, galima sakyti taip. Čia matom irgi vaizdą panašių laikotarpių, čia yra apie 90-ieji metai, tai yra toks klasikinis Dobermano vaizdas, koks buvo tuo laiku, tai yra dvi klasikinės Dobermanų kalyčių galvos, kurios, na, tapo tokiu simboliu veislės, na, standarto, sakykim, atspindžių simboliu, tai yra, čia yra Kalina ir Mija von Ordenštam. Tikriausiai dar iliustracijų galim pasižiūrėti iš to laikmečio, iš tikrųjų taip daug legendinių šunų, legendinių, kaip minėjau, veisėjų ir tokių galima pasakyti pavyzdžių, kaip pavyzdžiui 90-aisiais pasauliniai parodoj Brno Dobermanų buvo registruota 500. Sakykime, jeigu paim pasauliniai šunų parodoj 500, o 21-ais turbūt metais, jeigu neklystu, taip pat irgi Brno pasauliniai šunų parodoj buvo registruota 50. Tai va, tai mes matom tam tikrus skaičių mažėjimus. Na, čia vėlgi nuotraukos jau mano pačios darytos iš įvairiausių parodų to laikmečio. Aš dar džiaugiuosi, kad man teko paliesti tą Dobermanų iš tikrųjų aukso amžių. Tai daug, daug įspūdžių, daug gerų šunų iš tikrųjų ir daug, daug stiprių labai veislynų. O šiandien, kodėl manote, kad tas skaičius sumažėjo? Ar yra kokia priežastis, ar tai tiesiog ateina aukso amžius ir nuslopsta tas populiarumas, ar yra kažkokios priežastis? Na, matyt, kad priežasčių yra ne viena. Tai aišku, yra turbūt ir natūraliai vienos veislės didėja ir paskui mažėja ir vėl. Čia toks turbūt natūralus kitimas. Aišku, Dobermano, sakykime, tai yra vis dėlto didelis energingas šuo, jam reikia laiko, jam reikia dėmesio ir rimto tokio nusiteikimo auginti. Dabar tas pasaulis keliasi toks į virtualią aplinką iš tikrųjų ir, na, turbūt, kad galbūt tai jau yra šiuolaikiniai visuomeniai ir sunkiau, nes žmonės irgi keičiasi, galbūt daugiau nori laiko praleisti prie na, technologijų negu lauke su kamoliuku ar tenais dresiruojant šunę.
Tai, nes, žinot, viena yra pasidaryti nuotrauką su gražiu šuniu, kita yra iš tikrųjų jį tokį, na, pasidaryti tokį. Na, kaip Lietuvoje atsirado pirmieji dobermanai? Lietuvoje, žinoma, istorijos tokios ilgos nėra, kaip yra, sakykime, pasaulyje. Dobermanai pirmieji, kiek man teko iš tikrųjų surasti duomenų, tai yra tarp 60-ųjų ir 70-ųjų metų pavieniai šunis, jie buvo. Kad būtų buvę anksčiau po antro pasaulinio karo, turbūt, nežinau, aš tokių duomenų man neteko surasti ar matyti. Tai, na, ir tai buvo iš tikrųjų pavieniai šunis. Jų istorija atsiradimo, žinoma, buvo, yra susijusi su Rusijos dobermanų istorija, kurie buvo įvežti iš tikrųjų labai greitai po veislės išvedimo ir taip pat labai stipriai dirbo ir karinėse struktūrose ir policijos struktūrose. Na ir į Lietuvą jie iš ten ir buvo atvežti. To laiko dobermanai iš tikrųjų jie turbūt buvo labiau panašus į tuos pirmuosius dobermanus, sakykime, kurie buvo prieš karą, negu į vakariečių tuo metu turimus dobermanus. Iš tikrųjų, jie buvo šiek tiek smulkesni, sakykime, smulkesniam galvom, smulkesniais netokiais tvirtais žandikauliais ir taip toliau. Kas nutiko vėliau, tai apie 90-osius metus veislė pradėjo labai labai stipriai populiarėti. Aišku, tai buvo nepriklausomybės pradžia, tam tikri perversmai, jėgos kultas atsirado, tokie truputėlį laukiniai, sakykime, laikai. Ir, na, jeigu mes, sakykime, sugrįžtumėm dar vieną iliustraciją atgal, buvo iš tikrųjų vežamos į Lietuvą dėl padidėjusio, sakykime, poreikio, vežamos ištisos vados iš Rusijos. Pardavinėjami šunis, na, turguose ir taip toliau. Aišku, tarp tų šunų patekdavo ir neblogų šunų, bet tas toks tai bendras kontekstas iš tikrųjų nebuvo labai geras. Na va, ir jų šunų pradėjo labai daugėti. Iš tikrųjų, aš jau tuo metu dirbau Vilniaus šunų mylėtojų bendryjoje, na, vedžiau dobermanų sekciją. Tai vis tiek dauguma šunų būdavo įsigyti turguose, tai sunku pasakyti, kaip ir su jų dokumentais to laiku buvo, ar visi tikrai buvo iš tų vadų, su kuriais jie atkeliavė. Na ir turbūt, ką verta dar paminėti, prisiminti, iš tikrųjų 93 turbūt metais buvo pirmoji tarptautinė paroda Lietuvoje, tai yra tai įsikūrus ką tik kinologų draugija LKD. Na ir aš dar turiu išsisaugojus tokį vaizdo įrašą, kai tuometinis prezidentas Daričevas kalba spaudos konferencijoje, kadangi tai buvo didžiulis įvykis, pirma paroda tarptautinė, ir jo klausia, ko yra daugiausiai registruota, ir jisai, na, sako, kad daugiausiai parodoje yra registruota dobermanų, 130, ir iš tikrųjų tą parodą puikiai prisimenu, buvo du ringai skirti dobermanom, du teisėjai atskiria, tai dabar turbūt, na, būtų sunku įsivaizduoti, kad cecybiniai parodoje yra du teisėjai skirti vien dobermanam ir du ringai skirti vien dobermanam, bet tokia buvo, tai buvo 93 metų kovo mėno pirmoji paroda tarptautinė. Iš tikrųjų, tuo metu buvo didžiulis veisimas, šunų reikalavimai buvo labai maži, tik tai du įvertinimai parodiniai ir šunų labai labai daug veisės ir Lietuvoje. Ir žinot, tas toksai, na, reikalavimų nebuvimas, tai yra labai maži reikalavimai ir labai daug vadų, net Vilniaus mieste mes per metus, na, prasukdom, jeigu taip galima pasakyti, visą abecėlę, kadangi vadom duodamos raidės nuo iki paskutinės raidės, tai mes apsukdavom per metus, reiškia, tai būdavo tiek vadų vien Vilniuje, dar Kaune, žinoma, buvo šiaip didelis centras, daug šunų, tai tikrai masinis veisimas buvo. Ir žinoma, ta kokybė, aišku, labai stipriai nukritus buvo, nes tikrai visokių šunų gimdavo, visokių šunų buvo ir tikrai nepaties aukščiausio lygio. Dėl to, na, įvyko toksai lūžis 95 metais, na, atėjo tikrai toks supratimas, kad reikia kažką daryti su šitą veislę. Ir buvo įkurtas Lietuvos dobermanų mėgėjų klubas, buvo priimti visai kiti reikalavimai veisimui, tai yra privalomas psichikos testas, bendro paklausnumo dresūra. Na ir iš tikrųjų tas veisimas apsiribojo labai stipriai,
Ir iš tikrųjų šunų pasidarė daug mažiau, bet pakilo labai labai kokybė. Į Lietuvą buvo atvežta labai gerų šunų, iš kitų veislynų atsirado galimybė naudoti reproduktorius vakarietiškus gerus. Ir, na, pavyzdžiui, apie 2000-osius, kur matom ir šitą iliustraciją, tai yra apie 2000-osius metus, yra išlikę ir vaizdo įrašai, iš tikrųjų tos šunis, na, žiūrėti ir šiandien labai smagu į eksterjerą, iš tikrųjų tai buvo tikrai labai labai gera karta. Aš sakyčiau, kad tai buvo mūsų Lietuvos dobermanų aukso amžius. Dar galėčiau paminėti, kad 99 metais, va kaip tik mes apie tai ir kalbam, ką matome ekrane, 99 metais pirmą kartą iš Lietuvos šunys išvažiavo į pasaulinę dobermanų parodą, tai yra tarptautinio dobermanų klubo IDC parodą, tai buvo dobermano veislė šimtmečiui skirta Vokietijoje paroda, labai didelė, labai graži, na ir tai buvo iš tikrųjų didelis įvykis, du šunys iš Lietuvos tenai dalyvavo ir štai šita šuo, Eversenį Fiers favoritas, kurį matom nuotraukoje, jisai pakliuvo į finalą, į ketvertuką, ir savo klasį užėmė trečią vietą, kas yra tokioj parodoje didžiulis laimėjimas. Na va, tai čia yra iš tikrųjų tokia Lietuvos dobermanų, na, tarptautinės tokios sėkmės pradžia. Tai galėčiau pasakyti ir toliau, kad Lietuvos dobermanai, na, yra pelnę iš tikrųjų labai ženklių titulų. Ir turėčiau paminėti, kad 2005 metais Lietuvoje gimusi kalė Aisa Delaila piligrimas laimėjo minėtą parodą į IDC, tai yra vadinama tarptautinio dobermanų klubo, na, kitaip sakant, pasaulio dobermanų čempionato tapo nugalėtoja. Tai yra, na, vienintelė istorija, vienintelė tokia nugalėtoja iš tikrųjų iš Lietuvos. Taip pat 2011 metais turėjom jaunimo nugalėtoją, tai yra Laki Luciano tikrai nauja, jisai laimėjo jaunimo irgi pasaulio dobermanų klubo, jaunimo tapo nugalėtojai. Tai yra du tokie, štai jisai taip pat ekrane yra, čia man atrodo 2011 metai. Tai va, tai tuos dešimtmečius iš tikrųjų mes, kaip minėjau, galim pavadinti dobermanų tokiu, na, aukso amžium. Taip pat ir kitų ir darbinių pasiekimų, na, su darbiniu šuniu, kaip tik Klaus Jorgensen, mūsų klubo narys, dalyvavo 4 kartus darbinių šunų čempionate, atstovavo Lietuvą ir 2018 metais užėmė 8 vietą iš tikrųjų pasaulio su darbiniu šuniu. Tai va, visokių per tą laiką iš tikrųjų įvyko gražių dalykų dobermanų gyvenime. Na, 2009 klubas mūsų tapo tarptautinio dobermanų klubo nariu. Tai irgi, na, atvėrė tam tikras galimybės, atvėrė galimybės organizuoti Lietuvoje charakterio patikros testą, tokį kaip ZTP, mes galbūt ir pakalbėsim apie tai vėliau. Na ir iš tikrųjų, na, prisijungti prie tikrai oficialiai prie Europos dobermanų bendruomenės. Na, ką galėčiau dar papasakoti, iš tikrųjų, be tokių pergalių parodų ringuose ir darbiniuose čempionatuose daug įvairiausių gražių akimirkų iš tikrųjų patyrėm su savo dobermanais. Tai yra, na, ne vieną kartą buvo pakviesti filmuotis, kai Lietuvoje kūrė užsienio kompanijos kino filmus. Tai va, taip pat matom čia vaizdą iš tikrųjų iš vieno filmo. Tai yra labai šiaip gražios įdomios patirtis, tai kad tie šunys, na, iš tikrųjų visą filmavimo aikštelę užburdavo ir sukeldavo daug susižavėjimo. Tai, na, tokie, žodžiu, ne kartą buvo išnuomoti iš tikrųjų įvairiem filmam. Taip pat populiarus, aišku, fotosesijom, kadangi iš tikrųjų yra labai gražus šunis, tai daug tokių prašymų būna fotografuoti su tais šunimis. Na, ką dar galėčiau paminėti, tai, na, kaip tik čia matom irgi kartu su savo bendruomenė, iš tikrųjų valstybės šventės bešvesdami, esam sutikę ir amerikiečių NATO kareivius, kurie iš tikrųjų labai apsidžiaugė pamatę dobermanus ir fotografavosi su jais. Tai viena iš tokių, na, akimirkų tiesiog iš dobermanų gyvenimo. Na va, o dabar turbūt veislė neišgyvena turbūt paties geriausio laikotarpio. Turim, sakykime, Lietuvoje nelabai didelį veisimą, kaip sakant,
te turim keletą vadų per metus Dobermanų. Žinoma, būtumėm laimingesni, jeigu daugiau šuniukų gimtų Lietuvoje, bet dėl tam tikrų, sakykime, mūsų ypatumų šalies geografinių ir ekonominių, tų šunų atvažiuoja iš kitų šalių daugiau negu gimsta Lietuvoje. Na ir, taip sakant, tokia dabar yra situacija ir tie skaičiai šunų yra stabilus, bet galbūt norėtųsi ir šiek tiek, na, kad Lietuvoje daugiau gimtų, daugiau auktų šuniukų mūsų veisėjų. Matau iliustraciją, iš tikrųjų, kalbant apie Dobermanų istoriją Lietuvoje, tikrai turiu irgi paminėti tokį dalyką, kad ne tik tai Vokietijoje Poldos mieste yra pastatytas paminklas Dobermano, na, išvedimo vietai, kilmiai atminti, ne tik Amerikoje šunim nusipelniusiam karo metu, bet Lietuvoje mes irgi turim Dobermano skulptūrą Gedimino prospekte, kuri yra, na, įtraukta į Vilniaus kultūros gidą. Iš tikrųjų, tai tokia istorija, kad Dobermano skulptūra ten buvo per, sakykime, na, nepriklausomybės pirmaisiais metais pastatyta toj vietoj ir jinai buvo pavogta. Ir daugiau po dešimtmečio buvo nuspręsta, pastato savininkai nusprendė, kad reikėtų Dobermano skulptūrą atkurti ir tą istoriją atkurti. Na ir menininkas skulptorius Eimantas Liudavičius ėmėsi šio darbo, kaip tik mūsų šeimos šuo jam pozavo. Ir, na, buvo tokia istorija, kad kai jis atvažiavo, jis buvo pasižiūrėti šuns, jisai buvo pasidaręs jau tokį skulptūros maketą pagal knygas piešinėlius, bet kai pamatė, na, gyvą šunį, kaip jis iš tikrųjų, kaip jis atrodo ir kokius yra grožius, jis pasakė, kad man, na, reikia iš tikrųjų viską pradėti iš naujo. Tai va, tai taip gimė Dobermano skulptūra, kurią mes džiaugiamės, iš tikrųjų gražus istorinis palikimas. Ir tai buvo, na, 2007 metai, iš tikrųjų, jau pakankamai senai, jau iš tikrųjų, na, istorija, tikrai istorija. Tai va, tai dabar ką dar galėčiau paminėti, tai va, auga iš tikrųjų graži nauja karta mūsų šuniukų. Ir, kaip minėjau, jau tikriausiai klubą švęs 30 metų jubiliejų, kitais metais tikimės padaryti gražių renginių Dobermanams, na, ir mes ir toliau gyvuoti gražiai su savo Dobermanais. Tai va, tai tiek turbūt apie istoriją Lietuvoje. Tai smagu labai iš tikrųjų, kad Dobermanai paliko išties didelį ir kultūrinį tą tokį įspaudą Lietuvoje. Ir tiek skulptūrose, tiek filmuose, ir net ir nuotraukose. Tikrai taip. Na, matėme labai daug gražių veislės atstovų, kaip jie atrodė 90-aisiais ir jau vėlesniais laikais. O kaipgi turėtų atrodyti Dobermanas pagal standartą, kaip jūs apibūdintumėte tą jo išvaizdą? Na, Dobermanas iš tikrųjų yra labai gražu šuo ir, sakau, tai neperdėtai, bet iš tikrųjų jisai turi, na, klasikinę, turbūt idealią šuns anatomiją. Tai jeigu mes pažiūrėtumėm į vadovėlius, tai rastumėm dažniausiai Dobermano, na, anatomiją, kadangi tai yra, na, klasikinė ideali šuns anatomija. Jisai yra vidutinio ūgio, labai tvirtai sudėtas šuo, turi skulptūrišką kūną, skulptūriškus raumenis, labai gražų, gerai apibrėžtą siluetą. Na ir tuo pačiu, kad jis yra pakankamai galingas, tai yra, na, turi tvirtą galvą, tvirtus žandikaulius, tvirtus kaulus, jisai turi išlikti, na, elegantišku šuniu ir gerai judančiu šuniu. Tai yra tokia, sakykime, išvaizdos, Dobermano turbūt tokia pagrindinis dalykas, į ką reikia atkreipdėmėsi, kad yra, na, stiprus galingas šuo, kuris nepraradęs yra savo elegancijos ir, na, tokios iškilios, sakykime, na, kilmingos laikysenos, kas jam yra būdinga. Na va, jeigu kalbėt apie tiesiog konkrečiau apie eksterjerą, tai yra, na, jis yra ūgis yra ties keturą patinų nuo 68 iki 72 cm, kalyčių nuo 63 iki 68 cm. Pats labiausiai pageidaujamas yra vidutinis ūgis. Tai, sakykime, idealus patino ūgis būtų apie 70 cm, kalytės apie 65-66 cm.
Na, kaip jau minėjau, tai yra tvirto kūno sudėjimo šuo. Jo galva yra ilga. Galva sudaro panašiai apie 40% aukščio ties keterą. Tai jeigu mes įsivaizduotumėm, tai iš tikrųjų yra, na, sakykime, taip didelis galvos ilgis. Tai yra, aišku, galva turi būti proporcinga kūnai. Svarbu yra galvos linijos, jos yra lygiai grečios, kaktos linija ir snukio linija yra lygiai grečios, tai yra labai svarbus Dobermano, na, galvos požymis. Kas dar svarbu, iš tikrųjų, na, išraiška yra labai svarbi, Dobermanas turi, na, tamses migdoliškas akis, jos yra, na, sakėjim, pusiau šonų išsidėsčiusios ir Dobermanui labai svarbu, iš tikrųjų, toksai atidus, skvarbus, savim pasitikintis žvilgsnis. Ir, na, akis turi būti tamsios, neišsiskirti iš spalvos konteksto, juodiems šunim yra juodos arba tamsiai rūdos, rūdiems šunim šiek tiek yra, akis yra, gali būti šviesesnės, bet taip pat jos neišsiskiria iš bendro spalvos konteksto. Na, tvirti žandikauliai yra tiek viršutinis, tiek apatinis, gerai išreikšta pabarzdė. Na ir svarbu, kad būtų gerai aptemta oda, tai yra nekabanti, lūpos yra tvirtai aptrauktos, gerai pigmentuotos. Na ir oda yra galvos plona, matosi netgi, sakykime, paviršinės kraujagyslės, paviršinės venos, tiksliau sakant. Dobermanas turi, na, ilgą kaklą, ilgą tvirtą kaklą, elegantiškai laikomą. Viršaus linija yra tiesi. Iš tikrųjų, nepaminėjau apie ausis. Dobermano ausis turi būti proporcingos galvai, jos nėra labai ilgos, vidutinio ilgio pageidaujamos ir gražiai priglūdusios prie skruosto. Na, toliau ėjom link viršaus linijos. Viršaus linija yra tiesi. Šiek tiek besileidžianti žemyn, gerai, gero ilgio kryžius. Uodega idealiu atveju yra laikoma aukštai ir šiek tiek daro, na, linkį šiek tiek daro į viršų. Žinoma, uodegų yra įvairių, kadangi, na, vis dėlto tai nebuvo daug metų, nebuvo atliekama selekcija uodegos atžvilgių, tai dabar, na, visiems iš tikrųjų atsirado dar vienas, sakykime, elementas, į ką veisiant reikia atkreipti dėmesį, kad, na, idealiu atveju uodega turėtų būti, sakykime, aukštai laikoma ir šiek tiek su nedideliu išlinkimu į viršų. Dobermanas turi gerai išvystytą krūtinę, turi pakankamai plačią su gerai išvystytą priekinę krūtinės dalimi, na, tvirtas lygiai grečias galūnės gerais kampais. Kas dar yra svarbu, tai yra labai svarbu šuns judėjimas, kadangi Dobermanas yra darbinė veislė, jo kūnas turi leisti jam labai gerai judėti, tai yra judesiai turėtų būti tvirti, daug užgriebiantis erdvės, tai yra stiprus atsispyrimas, elastiški judesiai, judesių metu nugara jinai išlieka stabili ir judesių metu, kas yra svarbu, turi būti matomi tvirti raiščiai ir sausgyslės. Dobermano kailis yra trumpas, blizgantis, neturi poplaukio. Na, o spalvos yra dvi oficialios, tai yra ruda su įrūdžiu ir juoda su įrūdžiu. Jis turi išsidėšiusi įrūdį ant snukio, po kaklu, ant krūtinės ir galūnių. Įrūdžio spalva pageidautina yra rūdžių raudonumo, taip yra vadinama. Tai yra, na, jis turi būti ryškus, gerai apibrėžtas, na, neišsėtas, o gerai atribotas. Rudo šuns kailio spalva yra pageidautina ryški, kaip tik matome ekrane rudo šunį, na, o įrūdžio iš tikrųjų spalva yra vienodai rudo ir juodo šuns. Tai va, tai tiek turbūt būtų apie Dobermano eksterjerą, ko nepaminėjau dar. Na, nepaminėjau iš tikrųjų svorio, bet svoris, standartas mums duoda apytikslį svorį, tai yra patinas sveria apie 40-45 kg, na ir kalytė sveria 32-35 kg, bet tai yra apytikslį svoris, žinau, priklauso nuo šuns kaulingumo, nuo sudėjimo, gali šiek tiek įvairuoti. Na, čia tikriausiai matome paveikslėlį 4 Dobermano spalvas. Tai iš tikrųjų Dobermanas ir gali turėti 4 spalvas.
kadangi jisai, jo, sakykime, spalvos genetikoje, jisai turi, na, vadinamą D geną, tai yra gena dilution, tai yra skiediklė. Europos šunys labai retai, kada turi recesyvinę šio geno formą, bet jeigu susitiktų dvi recesyvinės šio geno formos iš tėvo ir mamos šuniukų, tai šuniukai gali gimti žydri, tai yra juodas atskiesta juodas spalva tampa žydra, o atskiesta ruda spalva tampa šviesi ruda, tai yra Izabelas spalva. Tai va, tai tas yra iš tikrųjų įdomu, bet kaip minėjau, tai Europos šunys labai retai turi šitą recesyvinę formą geno. Ir kadangi yra genetiniai tyrimai, tai yra jokių problemų yra nustatyti genetiškai, kokia yra šuns spalva, na ir išvengti, jeigu nenori, išvengti tokios spalvos šuniukų. Iš tikrųjų, žydri šuniukai, ta žydra pilka spalva, jinai buvo pripažįstama kažkurį laiką FCI ir standartas buvo pakeistas 94 metais. Ir nuo 94 metų žydri arba pilkos spalvos dobermanai, jie yra brokuojami ir jų parodose mes jau nebematom. Tai yra dėl to, kad kartu su šituo genų skiedikliu minėtu jau yra kartu keliauja ir kitos problemos, tai yra na, odos problemos ir nepakankamai gera kailio kokybė. Taip pat, tai šita spalva yra nepageidaujama ir yra brokuojami šunys. Bet kaip minėjau, šiais laikais tai jokios problemos nėra, tai yra genetiniai spalvos tyrimai. Jokių staigmenų. Na, šiaip matome, kad tai yra trumpaplaukis šuo, ar jūs tai minėjote, ar labai sunku prižiūrėti tą kailį, ar visur randami tie spigliukai, taip sakant. Na, iš tikrųjų, tai dobermano kailio praktiškai nereikia prižiūrėti, tai yra visiškai tinginio šuo. Tai, na, kaip mes juokavom, na, kartais reikia su skudurėliu dulkes nusivalyti ir viskas, ir išspręsta, kas link kailio. Tai iš tikrųjų yra, na, tikrai labai lengva priežiūra kailio, tai yra trumpas blizgantis plaukas, dobermanas apskritai yra labai švarus šuo, jisai praktiškai neturi kvapo, net ir kai namuose keli šunys gyvena, tai kvapo nėra iš tikrųjų tojo, kaip nuo kitų šunų yra kvapas. Tai va, na, šertis, aišku, jisai šeriasi, taip negalėčiau sakyti, čia būtų neteisinga, jeigu sakyčiau, kad nesišeria, bet palyginti tikriausiai su dauguma veislių, tai tikrai to kailio nėra tiek daug. Na ir iš tikrųjų, iš toj vietoj, tai tikrai mano trumpas atsakymas būtų dėl kailio priežiūros, kad jos praktiškai nėra. Čia yra, na, tikrai visiška tinginystė iš toj vietoj. Na gerai, jeigu nekalbant apie kailį, ar yra kokie priežiūros ypatumai, ypač, pavyzdžiui, auginant mažą šuniuką? Na, sakykime, sveikatos atžvilgiu auginant šuniuką, tai jam, aišku, svarbu yra pakankamas fizinis krūvis, fizinis aktyvumas tiesiog jo augimui, žinoma, subalansuota mityba. Kartais būna iš tikrųjų labai greitas augimas, tai tenka ir įvairių, sakykime, na, kaulams, sanariam, raišiam papildų naudoti. Bet iš tikrųjų kažkokio tai ypatingo dalyko nereikia. Turbūt ypatingi dalykai prasideda ne su tiesioginė priežiūra, bet tiesiog su, na, bendravimu su jo ir auginimu, na, kita prasme, iš tikrųjų, vystant jo charakterį ir gerasias savybės. Na, pakalbėjome išoriškai, taip tariant, apie dobermanus. O koks yra tas jų vidus? Išvardino tikrai labai daug gražių savybių, tai koksgi dar yra dobermanas? Na, kalbant apie charakterį, iš tikrųjų, charakterį, temperamentą, čia tikriausiai reikia, na, apsistoti ilgiau, nes tikrai yra daug ką pakalbėti ir daug ką pasakyti. Na, turbūt dobermanui svarbu, kad būtų būdingas dobermano charakteris. Aš manau, kad dobermanas tik išvaizda, jis, na, nėra tikras dobermanas, kokį mes norim matyti. Tai yra, dobermanas turi turėti tą, sakykime, na, dobermano charakterį. Jeigu taip apie jo įvaizdį kalbėti, ką galvoja, sakykime, žmonės, dažniausiai jį vertina šiek tiek, na, kaip grėsmingesnį ir pavojingesnį šunį, negu jisai yra. Žinoma, prie to prisideda ir jo išvaizda, ypač kai jie būdavo taranais laikais kupiruoti, tai ta, na, tikrai tokia grėsminga, griežta išvaizda jo. Be to, aišku, filmai, sakykime, ten ir Holivudo filmai, kurie prideda tokio įvaizdžio labai tokio, na, grėsmingo šuns,
nes paprastai jau filmuose tai vaizduojama, kad tai yra, na, piktas šuo ir jau blogiausia, kas gali nutikti herojui, tai pakliūti, sakykime, į dabar mano, sakykime, nasrus, ar ne, arba ten, kad ir paėmus kokį, nežinau, čia tikriausiai buvo idėjas paveikslėlė apie Simpsonų seriale, tai irgi tie šunys, nors jie vadinami haunta, nes kalitais tenais įvardėjami, bet ta jų išvaizda kažkaip labai stipriai primena iš tikrųjų Dobermanus, na ir irgi ten visokių, aišku, ten juokingų situacijų tam filme, bet na, tokį duoda, sakykime, žmogui gal tokia šiek tiek nuomonė apie šunį. Ką galėčiau pasakyti apskritai, kas yra to šuns viduje, turbūt niekas iš išorės to negali pasakyti, bet kas augina ir pažįsta veislį iš vidaus, jis yra nepaprastai meilus šuo šeimai. Tai yra tas šuo, kuris, na, lips ant rankų, lips ant kelių, laižys, apkabins, prisiglaus ir tiesiog, na, jis turi ypatingo meilumo. Ta prasme, kur tikrai ne visi šunys tokie yra, na, kontaktiški, bet šitas tikrai yra, ne, kartais nesupranta ir savo to dydžio neįvertina ir savo jėgos, bet, na, jisai yra tikrai pasiryžęs savo šeimininkui tam padaryti viską, ką įmanoma dėl šeimininko ir labai labai švelnus vidu yra. Bet kaip jau minėjom, tai nėra visiškai, ta prasme, paprasta šuo, jame tikrai, na, slypi daug dalykų. Tai yra tokia, na, sakykime, daugialypė jo asmenybė. Ir, na, kalbant apie charakterį, iš tikrųjų, pirmiausia, turbūt turim žiūrėti į standartą, kokio šuns iš tikrųjų reikalauja, na, Dobermanas, koks jisai šuo turi būti, kokio to charakterio reikalauja, sakykime, na, veislės standartas, kas yra pagrindinis dalykas, ko mes vadovaujamės. Tai iš tikrųjų, Dobermanas turi būti nusiteikęs į aplinką, į žmonės visiškai draugiškai ramiai. Toks yra tokia jo yra natūra. Na, temperamentas yra pageidautinas vidutinis. Dirglumo slenkstis irgi vidutinis ir vidutinis, na, toksai, sakykime, aštrumas turbūt. Tai yra tai. Kokios yra, na, labiausiai reikalaujamos savybės? Tai yra geras kontaktas su šeimininku, tai yra drąsa, savim bebaimiškumas, savim pasitikėjimas. Tai yra labai labai svarbios savybės. Jisai mėgsta dirbti iš tikrųjų. Kas dar yra svarbu, tai yra gebėjimas prisitaikyti socialiniai aplinkoje. Tai va, tai tokio iš mūsų iš tikrųjų reikalauja standartas tokio šuns. Kaip yra gyvenime? Gyvenime iš tikrųjų nereikia galvoti, kad, na, perskaičiu standartą, toks šuo jisai tiesiog pats savaime išauks ir jisai toks ir bus. Iš tikrųjų, Dobermanas yra labai labai, na, jautrus tokiai emociniai aplinkai, labai labai svarbu, kaip su juo yra bendraujama. Ir iš tikrųjų, na, tokiai veislį labai labai daug lemia šeimininkas. Iš tikrųjų, kiek šeimininkas su juo, na, tiesiog turi nuojautą, kaip su juo bendrauti, kiek jisai turi žinių ir taip toliau. Tai yra, na, iš tikrųjų, viskas šeimininko rankose. Na, auginant jauną šunį, iš tikrųjų, be abejo, labai svarbus yra fizinis aktyvumas ir sakykime, iškrauti šunį tiek fiziškai, tiek emociškai, tiek protinė veikla. Jinai yra be abejo labai reikalinga, kadangi tai yra, na, judrus, energingas, stiprus šuo. Jam reikia kažkur padėti savo energiją ir savo iš tikrųjų gebėjimus, kurių jisai turi tikrai daug. Kartais, na, auginant šunį, atrodo, kad tas šuo yra, kaip, žinot, kaip būna mokyklai mokinukai, kurie perkanda labai greit savo mokytojus, ką reikia padaryti, kad neužkliūti ir ten, žodžiu, išsispręsti savo problemas. Tai va, man kartais irgi primena tas Dobermanas jaunas tokį padaužiuką, kuris labai gerai perpranta šeimininką ir apsivinioja ten aplink pirštą šeimininką daug greičiau, negu ta šeimininka supranta. Kad žodžiu, kaip tą šunį reikia tvarkytis. Tikrai yra labai, labai gabus ir iš tikrųjų, na, moka susitvarkyti savo gyvenimą, kaip jam atrodo. Tai va, tai tas va toksai yra tokie svarbus momentai iš tikrųjų. Ir, na, nu kaip, tai yra rimto šuo reikalaujantis rimto nusiteikimo, turbūt taip. O kai klausia, na, kur tie raktai iš tikrųjų, tie Dobermano, kaip čia su juo reikia, ar čia labai, labai su jam reikia ar griežto šeimininko, ar kažkaip tokios tvirtos rankos būna, sako, va čia Dobermanas, tai reikia jam
Iš tikrųjų, tai aš turbūt per visą savo gyvenimą tą patirtį su Dobermanais išskirčiau tokius labai, labai tą teisingą tokį principą, yra 3L principas, aš nežinau, kiek jis yra na, populiarus ir kiek apie jį šnekama, bet iš tikrųjų tai yra pagrindiniai dalykai. Tai skamba angliškai, iš tikrųjų tai yra love, loyalty ir leadership. Tai yra trys dalykai, tai yra baziniai, kurie su Dobermanu yra reikalingi. Tai yra pirmas komponentas, tai yra meilė. Tai gal skamba, sakykime, kažkiek banaliai, bet iš tikrųjų Dobermanas yra, kaip mes jau ir kalbėjom, jis yra be galo jautrus aplinkai emociniai, kurio jisai auga. Tai yra, ta prasme, jam reikalinga meilė, jisai turi suprasti, kad jis yra šeimos dalis, kad jis yra reikalingas, mylimas ir žodžiu, apsuptas iš tikrųjų meilės. Kadangi, na, iš tikrųjų tenka matyti gyvenime kartais vat, šuniuką, kuris, nu, matai, kad jis kažkaip augo, kažkoks nervingas, kažkoks, nu, netoks iš tikrųjų. Ir na, tai dažniausiai sufleruoja, kad šeimoje nėra gero emocinio fono. Galbūt yra pakeltas tonas, galbūt yra konfliktai kažkokie, tai galbūt, nes tiesiog ant to šuniukis kaip sugertukas, jisai, ta prasme, visą laiką žmonių emociniam fone gyvena. Tai va, tai nėra kažkoks tai ten voljernis ar patalpo šuo, jisai viską ant savęs fiksuoja. Tiesiog jo, na, jo tiesiog tokia yra prigimtis. Na va, ir na, būna, paskui sužinai, kad galbūt šeimoje skirybos įvyko arba kažkokie kiti dalykai. Tai va, tai yra pirmas komponentas, tai yra graži, teisinga emocinė aplinka. Antras dalykas, kas angliškai, sakykime, yra loyalty, tai yra iš tikrųjų ryšys su šuniu. Tai yra, šeimininkas turi užmėgsti tvirtą ryšį. Tai yra ryšys, kuris, na, paremtas pasitikėjimu. Jūs tikit šuniu, šuo pasitiki jumis. Ne? Tai yra abipusė pagarba. Dobermanas, kaip aš jau tikriausiai minėjau, nėra vergas ir jisai negalvoja, kad jisai, ta prasme, yra kažkoks tai tarnas ar dar kažkas. Tai, ta prasme, jis gerbė jūs gerbėt jį. Iš tikrųjų, ir tas ryšys yra labai labai svarbus su šeimininku. Na ir trečias komponentas, tai yra lyderystė. Tai, kad šeimininkas iš tikrųjų labai nuosekliai, labai, ta prasme, tvirtai nustato šuniui ribas, tai yra jo formuoja darbotvarkę, kaip sakant, tai šeimininkas sprendžia, ką jie veiks iš tikrųjų ir sakykime, su juo dirba, moko, šeimininkas su jim pasitikintis yra ir veda jį, sakykime, na, to tokiu augimo keliu. Na va, ir kokios būna iš tikrųjų problemos, sako, būna. O būna iš tikrųjų, kad problemų ir nebūna jokių dėl to, kad kai kurie žmonės tiesiog intuityviai jaučia, kad šuniui reikia ir meilės, reikia ryšio su juo ir ta prasme, tokios, na, nuoseklios lyderystės. Lyderystė tai nereiškia, kad aš antradienis ir ketvirtadienis ten jį, na, subarsiu, kažką padarysiu ar ne, ir bus viskas gerai, arba vanaisime aikštelę, va tada aš parodysiu. Tai va, tai jokių būdų, tai yra tiesiog ramus, nuoseklus vadovavimas šuniui, nes kitaip jisai, na, jaučiasi iš tikrųjų netvirtai, sakykime, jisai neturėdamas lyderio gali jausti tam tikrą nerimą arba lyderystės imtis vėliau pats, jeigu jis neturi to šalia. Tai va, tai žmonės, kurie kažkaip intuityviai jaučia tos dalykus, jie tiesiog dažniausiai neturi problemų. Paskui, žinoma, yra dresūra, ten jau kiek tu jį išmokys ir taip toliau. Bet šitie tokie kertiniai momentai, tai va, būna žmonės, kurie tiesiog intuityviai, kaip minėjau, šitos tris dramblius turi savy ir būna, kur, sakykime, kažkur tai yra trūkumo, kaip pavyzdžiui, yra žmonių, kurie galvoja, kad galima užsiauginti vien meilę, didelę meilę, didelių rūpesčių ir viskas, tai tikrai ne. Na, kitas momentas, kai ryšio nėra su šuniu, eina per dresiruotis, pirmas, antras, trečias, ketvirtas, nu, vat, kaip nieko nesigauna, taip nesigauna. Reiškia, nėra ryšio su šuniu arba, sakykime, dėl neteisingo auklėjimo, baudimo, pavyzdžiui, kur šuo nesupranta, apie ką tai yra, na, tiesiog jis praranda pasitikėjimą šeimininku. Tai va, tai čia tai yra tokie, sakyčiau, tikriausiai tie 3L principas, toksai visada jį reikia turėti galvoj. Na, paskui, žinoma, dresūra, tai yra, na, šuo, kuris labai mėgsta veiklą, tai žinoma, kad rekomenduojam ir vedžioti į dresūros aikšteles ir darbuotis ir iš tikrųjų netgi ir siekti rezultatų, šuniui tikrai tai patinka, tik tai aišku, reikia išsirinkti, na, dresiruotoja, kuris žino veislę, kuris yra susidūręs, kuris ją vertina, iš tikrųjų, nes jie yra truputį kitokie negu aviganiai. Ir, na, ir tiesiog sportuoti, darbuotis ir viskas bus gerai.
O šiaip ar dažnai pamatome dobermanus kokiose nors sporto šakose, būtent kaip agility ar panašiose? Dažniausiai vis dėlto tai yra IGP sportas, kuris turbūt yra populiariausias ir vyksta varžybos ir čempionatai. Tai dažniausiai kitur, na, būna tokie pavieniai, sakykime, bet turbūt čia yra turbūt tas savybės, kurias dobermanas turi, tikriausiai jis čia geriausiai gali išreikšti, yra tą puikią uoslę, pėdsekystė, taip pat apsaugos instinktus, kurios turi tiesiog iš prigimties, ar ne, na, ir paklusnumas, kuris yra, sakykime, taip pat darbo būdu atidirbamas. Na ir minėjote, kad tai yra puikus šeimos šuo, švelnus šuo, bet visgi ar tai yra tinkama šuo auginti šeimoje, kurioje yra mažų vaikų? Na, dabar mano tikriausiai požiūris į vaikus nesiskiria nuo kitų šunų. Turbūt viskas priklauso nuo šeimininkų, kaip šeimininkas, na, supažindina su vaikais šunį, kiek šuo yra matęs vaikų iš tikrųjų. Ir paprastai jisai šeimoje vaikus myli ir stengiasi elgtis atsargiai, iš tikrųjų tie, kurie, na, šeimoje yra vaikai, tai šunys įpranta ir saugotis, kad neužgautų mažo vaiko ir taip toliau. Bet aišku, tai yra, na, tai yra energingas, stiprus šuo. Ir visą laiką, jeigu žmonės kreipiasi, nori su mažais vaikais įsigyti tokį šunį, tai na, visą laiką toks kyla klausimas, ar tikrai užteks laiko, pirmiausia, kuris klausimas kyla, ne dėl kažkokių, tai sakykime, na, ten ypatumų dobermano elgesio su vaikais, bet iš tikrųjų, ar tikrai šeimininkai turės pakankamai laiko šuniui, kadangi, na, ir vaikam reikia pakankamai laiko, ir šuniui taip pat jaunam augančiam dobermanui reikia tikrai nemažai laiko, tai ar nebus taip, kad kažkas liks nuskriaustas, ir, na, ar šuniui pakankama bus ramybė namuose, nes jisai turi ir pailsėti turėt galimybės. Ir tai vat kitas momentas yra, kas būna iš tikrųjų su vaikais, jeigu jaunas energingas šuo, būna, kad jisai besidžiaugdamas, besisukdamas, besimaldamas, jeigu galima taip sakyti, na, gali vaiką perversti. Iš tikrųjų, tai būna tokiu atveju, kad tiesiog net aplink savo ašį, kai šuo sukas, jis yra, na, vis dėlto tvirtas, didelis šuo, kartais mažą vaiką, kuris ką tik pradės vaikščioti, iš tikrųjų, jisai jį ir verčia. Tai va, tai tiesiog su mažais vaikais reikia pagalvoti, ar tikrai, na, ar tikrai dabar tas laikas, ar galbūt, kad šiek tiek vaikai paauktų. Kitas momentas, iš tikrųjų, tai yra, na, darbas su pačiais vaikais, kurie jau, kai jie supranta iš tikrųjų taisyklės, tai kad, na, šuo turi turėti teisę pailsėti, kad šuo, ta prasme, šuo turi turėti ramybę savo vietą ir iš tikrųjų, na, jo bereikalo, na, tiesiog neiti jo erdvę bereikalo. Na, aš iš savo patirties, mano vaikai užaugo asmeninė iš tikrųjų su dviem dobermanėm, tai jiem tai buvo didžiausia laimė ir didžiausias džiaugsmas. O šeimoje paprastai jie vaikus iš tikrųjų, jeigu viskas yra teisingai, gerai auklėjama šuo, tai vaikus jie paprastai myli ir saugo. Bet visgi, pavyzdžiui, kaip dažnai būna, kad vaikas užsimano šuns ir, na, tėvai nuperka vaikų šunį. Tai taip, ar turėtų tai būti ar ne vis dėlto, ar tai turėtų būti? Ne, tikrai čia yra išskirtinai suaugusiųjų reikalas šuo. Jau nekalbant apie tokias veislės, kaip, sakykime, na, rimtos veislės, toks kaip yra dobermanas, iš tikrųjų tvirtas ir stiprus, tai čia tikrai jokių būdų ne vaiko užgaida, ne vaiko sprendimas, apskritai net ir suaugusiųjų, tai yra rimtas, na, šeimos sprendimas įsigyti tokį šunį. Na, sakykime, jeigu namuose turime katę ar kitą gyvūną, ar dobermanas sutartų su kitos rūšies atstovu? Iš tikrųjų, tas, kas yra namie, tai dobermanas sutaria ir toleruoja. Iš tikrųjų, daug ir savininkų dobermanų turi ir katinus namuose. Tai yra savas katinas, yra savas katinas. Dėl kitų garantijos neduod, bet tai, kas yra namuose, iš tikrųjų, tai yra dažniausiai jau jo turtas, kaip ir šeimininkai, taip ir gyvūnai, tai yra dažniausiai viskas gerai. Na, šunys tarpusavį, dabar manai šiaip nėra tokie, sakykim, šunų kompanijos šunys, kad jie labai gerai jaustus, iš principo tai yra šuo individualistas daugiau. Bet kalės paprastai sutaria gerai namuose, na, kad du patinai gulės šalia ir laižys viens kitam ausis, tai tikrai taip nebus. Čia jau daugiau būtų išimtis iš tikrųjų. Tai va, su kitais gyvūnais namuose esančiais paprastai problemų nekyla.
Neršiai aptarėme tiek išvaizdą. Atsiprašau. Neršiai aptarėme tiek išvaizdą dabar mano, tiek temperamentą. Ar kažkaip tai keitėsi? Tuoj, minutę. Aptarėme tiek dabar mano išvaizdą, tiek temperamentą. Ar tai keitėsi metams bėgant, ar pati veislė kažkuo pasikeitė, ar atsirado kokios nors tendencijos joje? Na, žinoma, kad veislė iš tikrųjų keitėsi. Keitėsi, jeigu iš, sakykime, na, išvaizdos pusės, tai jas labai stipriai augo pagal ūgį, nes tie pirmieji dobermanai, jie buvo, na, turbūt apie 10 cm, jeigu ne daugiau mažesni. Tai iš tikrųjų veislė augo ir veislė iš tikrųjų auga. Ir tai, na, reikia labai stipriai atkreipti dėmesį ir teisėjam, ir veisėjam, kad, na, vis dėlto tas ūgis vidutinis, jisai yra labiausiai pageidaujamas ir, na, iš tikrųjų atkreipdėmėsi veisiant, kad tie šunys neauktų dar didesnė, nes į šitą dalyką taip pat yra atkreiptas dėmesys ir tarptautinio dobermanų klubo pernai metais vykusiai konferencijai dėl ūgio iš tikrųjų. Ir dabar bent jau specializuotose parodose, didžiausiose, kaip IDC parodos, tai jie yra matuojami. Na ir už sakykime, viršytą standartą yra mažinamas įvertinimas eksterjero. Kaip keitėsi dar? Žinoma, jau mes minėjom, kad dobermanai yra nebekupiruojami, tai yra keitėsi jų, sakykime, ausis ir uodegos. Kaip keitėsi charakteris, tai iš tikrųjų irgi, jeigu mes paimtumėm charakterį, kuris buvo, sakykim, tais laikais, kai jie tarnavo policijai, karuose ir taip toliau, ir paimtumėm dabar, tai žinoma, kad charakteris yra gerokai minkštesnis. Nes iš tikrųjų ir tas lūkestis keičiasi, ir iš tikrųjų ir visuomenė keičiasi, ir laikai keičiasi. Ta prasme, tokio, na, sakykim, aštraus, griežto šuns jo iš tikrųjų ir nereikia šiais laikais. Bet kas mums yra labai svarbu, kaip veislė, sakykim, na, entuziastam ir veisėjam, kad dobermanas išlaikytų tą savo charakterį, kurio reikalauja standartas. Tai yra, ta prasme, būtų nusiteikęs gerai aplinkai, draugiškai nusiteikęs, bet savyje išlaikytų ir dobermano savybės, kaip yra drąsa, nebejojimas savimi, na, ir apsaugos gerus instinktus. Na, ir žinoma, gerą ryšį su šeimininkais. Tai va, tai dabar, žinoma, tas charakteris yra švelnesnis negu tų, sakykime, anų šunų. Tai tikrai, tikrai taip. Na, o jeigu kalbėt apie tokias neigiamas tendencijas, tai galima būtų pasakyti, kad daug šunų, nu, gal nepasakyčiau, kad daug, bet dalis šunų iš tikrųjų darosi per dideli, per sunkus, ir jų tipas panašėja labiau į molosinių šunų tipą, nei dobermano, tai yra, jie turi daug odos, sakykime, tai yra didelė kaukolė, na, atvėpusios lūpos, storas paodis, kur iš tikrųjų dobermanas turi labai ploną odą gerai aptrauktą turi turėti. Tai va, tie šunys iš tikrųjų turi nestiprius raiščius ir sausgyslės, jie sunkiai juda, kas visiškai yra nesuderinama su veisle. Tai yra, dobermanas turi būti labai mobilus ir labai lengvai judantis šuo, nežiūrint savo, sakykime, pakankamai tvirto sudėjimo. Tai va, tai tokia tendencija iš tikrųjų yra ir tos, sakykime, na, socialinės tinklos ir tos reklamos, kai reklamuojamas šuniukas, kuris, na, yra toks mielas toruliukas su daug odos, jis iš tikrųjų, na, tokio neprofesionalaus žmogaus žvilgsnį pritraukia ir iš tikrųjų tokia tendencija veislė, jinai yra neigiama ir iš tikrųjų čia ir teisėjam ir veisėjam reikia į tai atkreipti dėmesį. Kad dobermanas yra šuo, kuris, na, yra pakankamai sauso sudėjimo, galintis judėti gerai, lengvai, be pastangų judėti ir dirbti, taip kad, na, eksterjeras tiesiog yra susijęs su jo funkcija. Tai labai labai svarbu, na, žiūrėti šitas tendencijas, sekti, kad jis nevirstų, na, kažkokia kita veislė. Na ir dabar galbūt metas pereiti prie pakankamai tokios irgi svarbios temos, tai yra šių šunų sveikatos. Tai kokiegi sveikatos negalavimai dažniausiai pasitaiko šioje veislėje? Kalbant apie dobermanų sveikatą, turbūt
pirmas dalykas, kurį reikėtų paminėti, kad na, jų tokia silpniausia vieta tai yra širdis. Dobermanam yra būdinga širdies liga, tai yra kardiomiopatija, kuri trumpiname DCM. Na ir ši liga iš tikrųjų pažeidžia širdies raumenį, kuris ilgainiui na, negali pakankamai susitraukti, kad aprūpintų organizmą krauju. Ši liga nėra gydoma, iš tikrųjų, jinai gali tik tais būti, na, iš dalies pratesti šuns gyvenimą, bet yra neišgydoma. Kokios yra, sakykime, jos kokia yra profilaktika. Kaip minėjau, tai yra genetinė liga, kuri yra paveldima autosominiu dominantiniu būdu, tai reiškia, kad užtenkant vieno iš tėvų, kad šuo šią ligą paveldėtų. Kas yra iš tikrųjų sudėtinga, tai kad kol kas nėra genetinių tyrimų šiai lygai nustatyti. Yra tam tikros genų kombinacijos, kurios yra tyriamos. Nustatomos genų kombinacijos iš tikrųjų tik tais na, galimai turi įtakos lygos išsivystymu. Tai nėra lygos tyrimas. Žinoma, kad šunim atliekami tie tyrimai, bet jie nėra, jų tokiu būdu nėra nustatoma lyga. Vienintelis šiuo metu esantis tyrimas, tai yra klinikinis šunų širdies tyrimas. Tai reiškia, kad šuo yra kliniškai tyriamas, jam atliekama širdies echoskopija, ramybės elektrokardiograma ir 24 valandų elektrokardiograma dedant Holterio aparatą. Čia, kaip matom, iš tikrųjų, na, paveikslėlėje, dabar nemažai iš tikrųjų tenka man dalyvauti vakarų šalyse, parodose, daug šunų iš tikrųjų išeina į ringą būtent su tokiais, na, nuskustais šonais, kadangi jie yra tiriami, dedant Holterio aparatą, jie yra nuskutami ir, žinoma, tas apaugimas užima laiko. Tai būna tiesiog ir teisėjai kartais klausia, kodėl, kas čia yra, tie, kurie, žinoma, nesusidūrė su mūsų veisle arba susidūrė mažai. Tai iš tikrųjų tai yra nuo aparato, pakabinto aparato, kuris 24 valandas registravo šuns širdies ritmą. Iš tikrųjų. Na, tai va, tai klinikinis tyrimas, jisai nustato, kad tuo metu, tą sakykime, dieną, šuo yra kliniškai sveikas. Tačiau po, sakykime, metų tą tyrimą vėl reikia kartoti ir įsitikinti, sakykime, prieš veisiant arba prieš, na, aišku, svarbu šeimininkam ir prieš įvairias fizinės veiklas, tiesiog įsitikinti, kad šuo yra kliniškai sveikas dėl širdies ligų. Na, ką daryti veisėjams? Iš tikrųjų, veisėjai labai stipriai visi laukia medicinos pažangos, kitaip sakant, mokslinio tyrimų pažangos. Mes visi labai tikimės, kad ateis ta diena, kai iš tikrųjų bus genetinis tyrimas ir šią lygą bus galima genetiškai valdyti. Taip pat šiuo metu ne tik genetiniai tyrimai yra, mokslas iš tikrųjų dirba ties kitokiais metodais nustatymo, tai yra biomarkeriais, tai yra biocheminiais tyrimais, bando išskirti medžiagas, kurios būdingos šunim turintiem šią patologiją ir iš tikrųjų mes kaip dobermanistai sugniaužę kumščius laukiam mokslo naujovių, kad būtų galima iš tikrųjų šunis ištirti prieš veisiant, nes šiuo metu na, iš tikrųjų, turbūt galima matyti skelbimuose dobermanų, kaip parduoda šuniukus, arba kad tokį santrumpą, kad cardio free, tai reiškia, kad šuo neturi širdies ligų, bet dėja tokio iš vis, na, termino nėra, niekas negali nustatyti, tiesiog galima parašyti, kurią dieną šuo yra ištirtas pilnai, ta prasme, atliktas klinikinis tyrimas ir kad, sakykime, vais 24 metų tą rūpiučio tą dieną, jis yra kliniškai sveikas dėl širdies ligų. Na ir žinoma, veisiant ir atsižvelgiama į giminės medį, į šuns kilmę, renkantis partnerius, tai iš tikrųjų atsižvelgiama labai stipriai į ilgamžiškumo faktorių. Į, sakykime, naudojamos linijos, kur yra daugiausiai ilgamžių. Na ir kuo mažiau šunų, sakykime, sirgusių, kritusių nuo šios ligos. Tai būtų turbūt trumpai apie kardiomiopatiją, kas dar būdinga dobermanų. Iš tikrųjų, dobermanų atliekami yra displazijos tyrimai. Čia taip pat mes matom šunį, kuriam yra nuskustas šonas parodoje Vokietijoje, kaip tik ta nuotrauka daryta.
Tai kaip minėjau, ką tik yra displazijos tyrimas privalomas, bet Dobermanas nėra ta veislė, kuri labai turėtų problemų su klubų displazija, iš tikrųjų nėra didelis procentas šunų, kurie turėtų neleistiną laipsnį. Na, iš lygų, kokią dar būtų galima paminėti, tai Dobermanų yra tyriama von Willebrando lyga, tai yra sutrikimas vieno iš krešėjimo faktorių, kuri pasireiškia, na, kraujavimų didesnių, tačiau ši lyga yra absoliučiai pilnai valdoma genetiškai, kadangi yra genetiniai tyrimai ir šuo arba yra švarus, arba yra nešiotojas. Na, jeigu jis yra sergantis, tai jis yra veislė nenaudojamas, jeigu yra nešiotojas, tai jam yra parenkamas sveikas partneris. Tai vėlgi ta lyga problemų jokių nekelia, tai yra genetinis tyrimas, tai išsityrė ir visiškai yra dėl to ramu. Tai turbūt tokios pagrindinės lygos, žinoma, Dobermanam yra rekomenduojamas klinikinis akių tyrimas, kuris irgi yra svarbus veisimui. Tai va, tai žinoma, atsakingi veisėjai tikrai iš tos tyrimus daro. Na, sakykime, kad palaikytume tą sveiką fizinę būklę, sveiką šunį, ar daug reikėtų fizinio darbo, to aktyvumo? Taip, žinoma, kad iš tikrųjų jaunam šuniukui, tai kaip mes jau ir kalbėjom, iš tikrųjų jam reikia krūvio fizinio tikrai nemažo, jam reikia ir protinio, ir emocinio krūvio, ir iš tikrųjų jis tikrai turi kur turėti padėti savo energiją, nes kitaip tikrai jis ką nors sugalvos vykti to, ko mes tikrai nenorim, kad jis įvyktų. Tai veiklose, kurias galbūt, jeigu galima taip sakyti, veikiate su Dobermanais, dažnai minėjote ir parodas. Tai papasakokite apie jas, kaip ši veislė jose pasirodydavo ir vis dar pasirodo. Tikrai minėjote daug statistikos netgi iš įvairių parodų. Na, iš tikrųjų, parodos, aš manau, čia kiekvienai veislė, taip ir mūsų veislė yra labai svarbu, kadangi vis tiek ateina pasirodyti šunis iš įvairių veislynų, iš įvairių reproduktorių ir tiesiog tikrai, bet kokia, ar jinai yra maža, ar jinai didelė, iš tikrųjų paroda yra, bet kokia atveju yra šventė. Na, kas Dobermanui svarbu parodo, iš tikrųjų, žinoma, aišku, šuo yra ruošiamos parodai specialiai, kad jisai galėtų pasirodyti savo geriausiai formoje, prabėgti ir taip toliau. Labai svarbu, kad jis ne tik savo eksterjerą demonstruotų parodoje, bet Doberman iš tikrųjų, na, labai svarbu ir jo charakteris, kad atsispindėtų. Tai yra temperamentas, jisai negali būti mėgantis, jisai turi rodyti savo na, tokią energetiką iš tikrųjų, susidomėjimą, aplinką, turi turėti, na, tokį skvarbų žvilgsnį žiūrėti, kaip kas kur vyksta. Labai svarbus pasitikėjimas iš tikrųjų savim, jisai turi, na, rodyti, kad jis nėra kažkoks, na, bailus ar kitaip, jisai, na, tiesiog jaustis tvirtu ir jaustis savim pasitikinčiu. Tai, ta prasme, ne tik eksterjeras, bet ir, na, charakteris yra svarbus iš tikrųjų ringe. Man pačiai, aišku, yra įdomiausios specializuotos parodos ir aš daugiausiai po jas ir važinėju. Kadangi, na, ten susirenka iš tikrųjų Dobermanų entuziastai iš įvairių šalių, iš tikrųjų visada labai įdomu pabendrauti su žmonėm, ne tik pamatyti šunis, bet, na, visą laiką išgirsti kažką naujo ir iš tikrųjų čia, kad ir, sakykime, aš kinologiją esu pasirinkus tokį vienos veislės kelią, tiesiog man visada įdomu yra gal labiau į gylį gilintis negu į plotą. Tai va, tai visada yra kažko sužinau naujo, aš tiesiog visą laiką mokausi. Na, Dobermanų pasaulį turbūt yra pati, aš jau kelis kartus minėjau, yra pati prestižiškiausia paroda ir na, svarbiausi titulai, tai yra tarptautinio Dobermanų klubo paroda kartą metuose, tai yra IDC arba IDC angliškai klubo paroda, mes kaip tik ir matom iš praeitų metų parodos vaizdą ekrane, tai yra pernai vyko paroda Slovakijoje, čia lyginasi rudos kalytės, finalai yra. Na, paroda, iš tikrųjų, specializuotos dažniausiai klubų parodos truputėlį vyksta kitaip negu įprastos parodos, kadangi, na, Hendleris dalyvauja ringe kartu su savo asistentu, su savo padėjėju. Šunys yra dominami iš šono.
Na ir tai yra iš tikrųjų laikoma, kad tai atspindi, labiausiai atspindi tą Dobermano tokį vidų, sakykime, tą tokį jo esybę, temperamentą, tą tokį, na, azartą, na, aistrą tokią gyvenimo ir iš tikrųjų tai kas vat, yra jo širdy. Tai va, iš tikrųjų, mums kaip Dobermanistam tikriausiai yra pačios įdomiausios, tai yra, na, specializuotos iš tikrųjų parodas. Ir kaip minėjau, tų parodų titulai jau jie yra aukščiausi, kiek gali gauti šuo. Na, yra, aišku, ir kitų klubų stiprių parodų, tai yra labai stiprios parodos Italijoje, Italijos Dobermanų klubo, tai yra skaitlingos. Jeigu apie skaičius minėti, tai, sakykime, pernai Slovakijoje tam Dobermanų čempionate dalyvavo 416 šunų buvo registruota, tai yra, na, sakykime, stabilus, nu, tokie skaičiai būna kartais ir 600 ir daugiau, nežinau, kiek šiemet, netrukus iš tikrųjų, va, rugsėjo pradžioje čempionatas vyks Vengrijoje, tai jei domisi žmonės Dobermanais arba tiesiog galvoja apie šuniuką ar jau stipriai domina veislę, visą laiką kviečiam iš tikrųjų atvažiuoti į tarptautinio Dobermano klubo parodas, tai yra kartą metuose sudalyvauti, nes tai yra, na, ne vien paroda, čia iš tikrųjų susirenka visi stipriausi veisėjai, veislynai, entuziastai, Dobermanų specialistai, teisėjai, na, visas Dobermanų pasaulis iš tikrųjų ir tai, na, vyksta parodoje ne tik titulų dalybos, bet iš tikrųjų labai daug bendravimo, labai daug apsikeitimo informacija, na, ir iš tikrųjų mes kaip Dobermanistai užsikraunam įspūdžiais visiems metam. Ta paroda vyksta 2 dienas, pirmą dieną jaunimo klasės, jauni šunys, antrą dieną yra suaugę, visi šunys dalyvauja. Žinoma, šunį reikia paruošti, tai yra ilgas procesas, tai yra, na, sakykime, reikia ištvermės ir hendleriam, ir šunim, na, bet iš tikrųjų tai yra labai, labai, labai įdomu. Taip pat yra ir kitų klubų parodos, tai yra įdomios. Tai yra, na, stiprus Italijos klubas, Dobermanų labai geros parodos, skaitlingos daug šunų, galima pažiūrėti, žinoma, ir kitos Europos šalyse, Vengrijoje, na, ir Vokietijoje. Tikrai, jeigu kalbant apie skaičius, tai, sakykime, na, tarptautinio Dobermanų klubo parodoj, pernai Slovakijoje dalyvavo 416 šunų, šiemet žiūrėsim, kiek šiemet bus, bet taip, na, apie 500 šunų tikriausiai gali būti. Jeigu apie specializuotas klubų parodas, tai, na, Italijoje irgi taip pat būna porą šimtų šunų tokiose parodose, tai irgi labai įdomu. Apskritai, aš jau ir minėjau, kad šunų skaičiai yra sumažėję ir veislinų skaičių yra tikrai labai sumažėję. Na, aš, sakykime, jau 2 metus iš eilės dalyvavau Prancūzijos Dobermanų klubo parodoje, tai iš tikrųjų, na, skaičiai tokie yra, šiemet buvo apie 70 kelis dalyvius. Tai sakytum, na, kaip ir nėra maži skaičiai, bet turint galvoj, kad, na, turbūt 2003-aisiais Prancūzijos Dobermanų klubo parodoje, man atrodo, buvo ar ne 500 dalyvių, dabar tiksliai metų negaliu pasakyti, bet iš tikrųjų jos buvo vienas iš didžiausių Europos parodų. Tai iš tikrųjų, na, nežiūrint, kad, aišku, skaičiai yra mažesni, bet tikrai yra vis tiek labai įdomu. Olandijoje pernai buvo apie 50, tai va tokie skaičiai, iš tikrųjų, mes ir patys Lietuvoje paskutinę parodą organizuodami irgi sulaukim 50 dalyvių. Tai va, tai yra, na, tokiam laikmečiu iš tikrųjų neblogi skaičiai. Na ir iš tikrųjų daug kalbėjome apie Dobermanus, kokie yra, kokios yra jų geros savybės ir blogos. Na, o koks turėtų būti tas Dobermano žmogus? Kokiomis savybėmis turi pasižymėti tobulas Dobermano savininkas? Na, iš tą klausimą, iš tikrųjų, turbūt pirma mintis, kuri man į galvą ateina, tai iš tikrųjų protingas. Tai yra protingas šuo, protingam šeimininkui, turbūt taip. Na va, tai čia turbūt tokia, bet galbūt sunku tai apibrėžti. O jeigu taip, na, kalbant detaliau, tai Doberman iš tikrųjų vienas yra kriterijus, kad iš tikrųjų šeimininkas turi pasižymėti tvirtą fizinę sveikatą.
Tai yra, auginant jauną šunį, iš tikrųjų reikia daug fizinės jėgos. Tai, na, būna iš tikrųjų dažnas ir pasakymas žmonių, kurie turėjo anksčiau, nes, aišku, su metais sveikata dažniausiai nesidaro stipresnė, kurie turėjo ir ne vieną šunį, tai jie visi savo, kad jeigu daugiau turėčiau fizinės sveikatos, tikrai imčiau Dobermaną. Bet iš tikrųjų, na, turi tikrai turėti pakankamai gerai išvystytus raumenis pats, ne tik šuo, nes jisai yra, na, kol jaunas tikrai energingas, taigus, o šeimininkas turi bet kokiu atveju šunį sugebėti fiziškai suvaldyti, tai tikrai reikia tvirtai stovėti ant žemės. Tai čia toksai, vat, kriterijus yra toks, kad paskui, aišku, šuo su metais iš tikrųjų jis prisitaiko prie subręsta, prie šeimininko gyvenimo būdo ir jeigu nėra labai, labai aktyvus gyvenimo būdas, tai šuo lygiai taip pat sėkmingai gyvena prisitaikęs, bet užauginti jauną šunį, tai mes turim tokį posakį, kad reikia turėti šventojo kantrybę ir ninzės refleksus. Tai toks va kartais pajokaujam su Dobermanų augintojais, tai na, šeimininkas, aišku, turi būti nusiteikęs skirti laiko, iš tikrųjų, tai reikia turėti laiko jaunam šunį. Būna kartais, matai, kad žmogus neaišku, ar bus tinkamas, kuris orientuojasi, sakykime, į na, socialinius tinklus ir, sakykime, labai labiausiai nori tikriausiai turėti gražų šunį nuotraukom gražiom. Tai, na, atvažiuoja, pavyzdžiui, su baltu kostiumu ar neapsirengęs ir galvoti apie šuniuką. Tai iš tikrųjų visą laiką norisi pasakyti, kad na, tą baltą kostiumą reikės pakabinti iš tikrųjų ir tu iš laukų grįši purvinom kelniam, purvina striukė ir dar su mėlyne kažkur. Tai, ta prasme, tai yra na, tokie jokai, bet tame yra iš tikrųjų ir teisybės, tai va, kaip minėjau, tai yra fiziškai turi būti tvirtas su tokia veislė. Aišku, kartai žmonės na, nori patino, bet kaip pabando paturėti patiną rankose, tai apsisprendžia turėti kalytę, nes jinai yra iš tikrųjų na, mažiau stipri, mažiau galinga ir su jie fiziškai yra tikrai, tikrai lengviau. Koks dar šeimininkas turėtų būti? Na, žinoma, čia reikia tam tikrą suprasti savo atsakomybę iš tikrųjų, nes tikriausiai, bet kaip auginti gal kažkokios mažos veislės šuniuką, tu gal ir gali, nežinau, bet tokios veislės šunį tu negali auginti tiesiog bet kaip ir neatsakingai. Labai svarbu, kad žmogus iš tikrųjų pasidomėtų ne vien veislę, kokia jinai yra susitiktų su šunim, labai svarbu, kad pasikalbėtų su veisėjais, kurie užsiima iš tikrųjų tais šunim, kurie juos pažįsta. Ir gali patarti, man labai sunku įsivaizduoti pirkimą tokio šuniuko išskelbimo, kai tu nežinai nei kas šuniuko tėvai, nei kas jo seneliai, nei kas yra labai svarbu, kokia jisai socializacija turėjo, ta prasme, iki to momento, kur jisai paklius į jūsų rankas. Iš tikrųjų, na, Dobermanui yra svarbi ta ankstyva socializacija ir dabar, sakykime, kai šuniukai atvažiuoja kartais gerokai paauginti, kitaip sakant, jeigu tai yra na, kažkokio kitoje šaly, 3 mėnesiai plus pasiutligės skiepas ir dar tam tikras laikas, ar ne, jie atvažiuoja 4 mėnesių. Tai, na, jie yra jau praėję tą tokią esminę šuniuko socializaciją, tai yra nuo 3 savaičių iki 18, kur iš tikrųjų jis rinko visas patirtis savo. Tai va, tai tas yra be galo svarbu, aš kaip minėjau, Dobermanas yra labai, labai, na, renkantis tas emocinės patirtis ir iš tikrųjų tas 4 mėnesių šuniukas jau jisai turi labai daug savy. Tai aš tikrai rekomenduočiau žmonėm rinktis atsakingą veisėją, kuris tikrai daro viską, kaip turi būti tos šuniukus augindamas, ta prasme duoda jiems susipažinti ir su įvairiais žmonėm, ir su įvairiais garsais, ir su įvairiais paviršiais, kvapais ir visko. Dabar atsakingi veisėjai iš tikrųjų stebuklus daro tai šuniukais. Jie iš tikrųjų kito laiko, kol jie važiuoja pa žmonės, tai jie būna prie visko, iš tikrųjų pripratę tenais matę ir taip toliau. Bet aišku, yra ir kita pusė, kur sakai, komerciniam auginimas, tai tas šuniukas gali būti nu, įvairiausių patirčių susirinkęs. Tai va, tai toks iš tikrųjų, na, tos atsakomybės tiesiog pasidomėti, kokie tėvai, kokie seneliai iš tikrųjų ir kas tas veisėjas, kuris tau užaugins šuniuką, nes sakau, kuo šuniuką vyresnėmi, tuo jis jau daugiau savy turi prisirinkęs. Na va, tai tikriausiai
Nu, paskui, žinoma, aišku, tikrai ar su veisėju reikia palaikyti ryšį, ar su klubu, ar su specialistais, kad, na, tiesiog padėtų tam tokiam auginimo keli ir iš tikrųjų žmonės, kurie, va, nu, mes kaip bendruomenė, tokia, padeda vieni kitiem labai stipriai, iš tikrųjų, vienas kitą, iš tikrųjų, pamokydami, vesdami, auginant šuniukus ir tikrai, na, džiaugiasi paskui rezultatais, nes Dobermanas yra toks šuo, tu jį turi nemažai įdėti, bet tu gauni su tokiu kaupu, kad tai yra, nu, tai yra iš tikrųjų stebuklas, bet reikia įdėti. Renkantis šuniuką iš tikrųjų yra labai svarbus ne tik eksterjerų įvertinimai, ne tik titulai, ką dažniausiai žmonės pastebi, paskaito, kad yra čempionas įvairių šalių ar ten kažkokių parodų ir taip toliau, bet be to yra iš tikrųjų labai svarbu ir sveikatos testai, kurie yra atlikti šuniuko tėvam, kokie jų rezultatai, taip pat yra labai svarbus charakteris, kokio charakterio yra tėvai. Aišku, labai gerai, jeigu galima juos tiesiog gyvai pasižiūrėti, pabendrauti su šeimininkais, jeigu galima pamatyti, o jeigu ne, tai tada galbūt aš šuo yra, na, išlaikęs kažkokius tai testus. Lietuvoje privalomas yra BH testas visiems veisiamiem Dobermanų veislės šunim. Ir tai yra, na, šuns kompaniono testas, kuris susideda iš dviejų dalių, tai yra, sakykime, šuns socialumo įvertinimas, kiek jisai įvairioj aplinkoj elgiasi tinkamai ir jo bazinė įvertinimo, bazinis paklusnumas, tai yra bazinė dresūra. Tai visi Lietuvoje, kurie gali būti veisiami, jie visi šitą testą išlaiko. Tai mes kaip klubas iš tikrųjų labai, labai džiaugiamės, kad tai yra privalomas testas ir tikimės, kad ir toliau mes išlaikysim privalomų. Ir tai yra iš tikrųjų tokiom veislėm, kurios yra, na, yra, sakykime, rimtos veislės, yra darbiniai šunys, jiems iš tikrųjų ta bazinė charakterio patikra ir sakykime, na, įgūdžių yra labai svarbi. Iš kitos pusės, tai šitas testas dar ir testuoja šeimininkus, kadangi, kaip aš minėjau, Dobermanui iš tikrųjų labai svarbi šuniuką mažiem yra socializacija. Tie žmonės, kurie su savo šunim jau yra išlaikę BH testus, jie iš tikrųjų moka su šuniu elgtis ir jie lygiai taip pat sėkmingai susilaukia šuniukų, na, mokės su jais iš tikrųjų elgtis. Tai yra netgi tokia kaip ir, na, šeimininko mokykla. Tai yra lygiai taip pat svarbu, kad jisai supranta, kaip su tuo šuniu dirbti ir lygiai taip pat su mažai šuniukais jau gali tą panaudoti. Kokie dar yra Dobermano šiaip charakterio testavimo būdai? Tai turbūt verta paminėti, tai yra vokiškai ZTP testą arba CTP, tai yra vokiškas tinkamumo veisliai testas. Jisai yra ne tik Vokietijai, jisai yra ir kitose šalyse populiarus. Na ir tai pasako šuo, kuris išlaikė ZTP testą, tai reiškia, kad jisai, na, pagal šią sistemą atitinka, jo charakteris yra įvertintas kaip atitinkantis Dobermano charakterį standarto. Standartą nurodytą charakterį. Na va, kaip tas testas yra vykdomas, Lietuvoje yra vykęs 3 kartus ir, na, tas testas irgi susideda iš šuns eksterjerų įvertinimo, tai yra šuo yra aprašomas, įvertinimas jo atitikimas standartui, išvaizdos atitikimas standartui, na, o antras etapas tai yra charakterio vertinimas, ar jis atitinka standarto reikalavimus charakteriu. Na ir tas charakterio testas tai iš tikrųjų susideda irgi iš kelių dalių, tai yra, na, kaip šuo elgiasi žmonių grupėje, kaip šuo elgiasi, na, sutikus žmogų, kuris paduoda ranką, kaip jis reaguoja tam tikrus dirgiklius, kaip, sakykime, na, skėti arba kažkokį tai, na, skleidžiamą garsą praeinančių žmonių. Iš tikrųjų, Dobermanas turi visiškai elgtis neutraliai, nerodyti jokio nei nervingumo, nei bailumo, nei jokių būdų agresijos. Na, jis tiesiog su žmonių grupėje elgiasi ramiai. Toliau yra reakcija šūvi, iš tikrųjų 2 šūvius. Tai yra labai svarbu, kiek jisai psichologiškai atsistato greitai po patirto, sakykime, na, psichologinio, galim taip sakyti, sukrėtimo. Tai va, vėliau vyksta kitas etapas, tai yra šuns izoliacija, labai įdomus iš tikrųjų testo dalis, kai šuo yra pririšamas pievoje,
ir jisai yra paliekamas vienas be šeimininkų. Iš tikrųjų, už jo nėra nieko, jis yra vienas laukia, kaip sakant, karys vienas laukia. Ir jisai 5 minutes būna vienas, na ir tada prie jo eina teisėjas, yra žmogus, kuris teisėjų šito testo yra labai nedaug patvirtintų, eina žmogus, kuris iš tikrųjų stebi, kaip šuo elgiasi, na, prieina iki jo, susilygina su šuniu, dažniausiai iš priekio arba iš šono, tada jisai numeta ant žemės turimą sektuvą, na ir žiūri, iš tikrųjų, kaip šuo reaguoja paprastai po to, paplekšnuoja šunį per šoną ir jau šeimininkas gali šunį pasiimti. Kas šiuo testu yra nustatoma, tai iš tikrųjų yra nustatomas šuns pasitikėjimas savim, kaip jisai elgiasi, ar neturi kažkokių baimės, nervingumo apraiškų, kažkokių dalykų, tokių kaip isteriškas lojimas, ar kažkokių, na, tokių, sakykime, kažkokio dirglumo ar kitokio reagavimo. Šiaip labai svarbi yra ne tik ta tokia matoma šuns kūno kalba, kad jis ten, pavyzdžiui, traukiasi arba ten dar kažkokius, tai bet tiesiog stebimas ir kaip jisai žiūri, ar jisai nešaudo akim, ar jisai neryja, sakykime, seilių dažnai, tai reiškia, kad jisai šiokį tokį nerimą jaučia. Na va, ir jo tokia, reiškia, jisai, na, pageidautina, kad jisai reaguotų visiškai ramiai į žmogų prieinant. Toliau seka jau apsaugos instinktų patikrinimas. Tai yra figurantas, yra rankovė. Iš tikrųjų, jisai, sakykime, pilna burna kanda rankovė, kuri iš tikrųjų nieko bendro neturi, ne su agresija kažkokia. Tai yra tiesiog šuns nervų sistemos kietumo patikrinimas. Ir kiek jisai turi apsaugos instinktus, kiek jisai yra valdomas, kokiais turi ryšį su šeimininku. Ir kiek tvirta jo yra nervų sistema. Tai va, tai čia yra taip vykdomas tas testas, iš tikrųjų, ir mes ką matom iš to testo, kad tas šuo, kuris yra, na, jo charakteris atitinka standartą, tai kaip ir matom, jis yra savim pasitikintis šuo, tai yra nebejojantis, net kai jis yra vienas visiškai be šeimininko, be nieko savim, į žmogų nusiteikęs draugiškai ramiai, ta prasme, visiškai yra socialus, tačiau yra išsaugoję savo apsaugos instinktus, kurie yra reikalingi jo apsaugos funkcijai. Tai va, toks yra charakterio patikrinimas ir aš manau, kad mes iš tikrųjų, na, priaugo jaunoji karta, kuri nori laikyti testą, tai aš tikiuosi, kad mes kitais metais tokį ir organizuosim vėl Lietuvoje, na, jeigu ne kitais, tai dar kitais, pažiūrėsim, kiek bus susidomėjimo. Tai va, tiek apie patikrinimą charakterio. Na ir pabaigai, ko palinkėtumėte esamiems arba dar tik būsimiems dobermanų savininkams? Na, žinoma, palinkėčiau sėkmės iš tikrųjų. Sėkmės renkantis šuniuką, kad pavyktų išsirinkti iš tikrųjų, na, gerą šuniuką pagal poreikius, jeigu sportui, tai sportui, jeigu namams ir meiliai, tai namams ir meiliai. Na, iš tikrųjų, palinkėčiau, žinoma, kantrybės ir bendrauti su dobermanų žmonėm. Iš tikrųjų, nelikti vieniem, jeigu ir turi kažkokių, tai, na, nežinau, jeigu turi džiaugsmų ar rūpešių, tiesiog dalintis. Na, ir tikrai, ta prasme, vieni kitiem padedam ir padėsim. Nu, ir tiesiog palinkėti prisijungti prie dobermanų bendruomenės ir užsiauginti tinkamai labai gerą draugą. Nuoširdus ačiū Lietuvos kinologų draugijos veisėjai bei teisėjai Laurai už mums skirtą laiką, žinias ir patirtį. Ačiū visiems, kurie domėjosi šią veislę ir Lietuvos kinologų draugijos mokymo centro komanda linki visiems dobermanų augintojams pat didžiausios sėkmės. Labai ačiū, sėkmės visiems.